Sveiki, vieno ryto šou klausytojai. Esu krašto apsaugos savanorių pajėgų. Dainavos rinktinės 107 kuopos. Grandinė Giedrė Gembickaitė. Visas pasaulis po tavo kojom, o tavo pareiga saugot rytojų. Tu negali abejoti savo sprendimais, nuo jų priklauso žmonių likimai. O dangus virš galvos, raudonos spalvos, toks pats kaip kraujas iš tavo žaizdos. Tu privalai tikėti tuo, ką darai. Tu ne vienas, šalia tavo draugai. Ir kai sugrįši namo į gimtinę, nepamirštos dienos, kuri galėjo būt paskutinė. Galėjo būt paskutinė. Galėjo būt paskutinė.